Dizaineris Tadashi Shoji 2013 m. rudens kolekcijai sukūrė prabangių suknelių iš velveto ir iš nerinių. Jo kolekcija buvo pristatyta Niujorke vykstančios Mercedes-Benz mados savaitės pirmąją dieną. Šoji sėmėsi įkvėpimo iš carų Romanovų brangenybių skrynios ir pasitelkė safyro rubino spalvas, taip pat juoda ir ryškiai raudona. Dizaineris rinkosi ir lengvas ar tampres sintetinės medžiagas.